Sveiki, kaip įprasta, sveikinuosi su jumis iš Briuselio po rinkimų. Pirmasis pasisveikinimas iš darbo vietos. Esu jums dėkingas. 45811. Tiek balsų buvo atiduota už mane Europos parlamento rinkimuose. Aš be galo dėkingas visiems tiems, kurie pasitikėjo ir aš tikiuosi, jūs būsite tikri. Aš jūsų niekad nenuvilsiu. Dirbsiu Lietuvos ir Europos Sąjungos naudai. Kad Lietuva būtų stipresnė, Europos Sąjunga vieningesnė. Europos parlamento koridoriuose vyksta intensyvios derybos. Deramasi dėl visko. Deramasi dėl naujų vadovų. Europos komisijos, tarybos, na ir Europos parlamento. Daugybė postų, daugybė norinčių jos užimti. Ką parodė šitie rinkimai? Pirmą kartą po tiesioginių rinkimų nuo 1979 metų konservatoriai ir socialistai neturi paprastos daugumos. Kažkas tai nauja Europoje. Ar daugiau politinių jėgų, ar mažesnis pasitikėjimas tradiciniam partijom. Bet štai vat liberalai niekad anksčiau nėra gavę tiek daug balsų. 108. Priminsiu, kad praeitą kadenciją mes turėjom 68-69 balsus. Kągi, pokyčiai yra. Dabar mums reikia susitarti. Kiekviena politinė grupė, tai yra trys pagrindinės politinės grupės, liberalai, konservatoriai ir socialistai paskyrė po savo derybininkus ir jie jau sėdo prie derybų stalo apsitarti, kaip gali atrodyti Europos Sąjungos vadovybė ir žinoma jos politika. Čia žmonėms yra matyti svarbiausia. Taigi užtruks. Aš manau, kad vieną, dvi, galbūt trys savaitės mes girdėsime daug kandidatų, bet ne vieno patvirtinimo. Kasgi bus tais pagrindiniais vadovais. Mes, kaip grupė, mes taip pat turime gerų kandidatų. Margaret Vestager, Guy Verhofstadtas, kiti tikrai gali užimti rimtas pozicijas ir padaryti daug gero mums visiems. O mes tikimės, kad Europos Sąjunga ir toliau eis į priekį, iš tiesų padarys gerus darbus, mes kartu padarysime gerus darbus, nes po vieną, kaip ir rodo, nieko negali padaryti. Man įdomiausia stebėti britų kolegas, kurie išrinkti, atėjo į Europos parlamentą, bet jie nežino, kaip jie ilgai bus Europos parlamento nariais. Todėl, kad politinė situacija yra tokia. Ir atrodo, kad apskritai Brexitas pasitraukė iš mūsų darbotvarkės, bet taip nėra. Brexit visos problemos pasilieka. Bet galbūt šį kartą tiek. Nenoriu apkrauti jūsų rūpešiais. Tikiuosi, kad savaitgalis bus gražus ir saulėtas. Ir žinoma, aš prisižadu jums. Kiekvieną savaitę aš jums atsiskaitysiu už savo darbus. Tęsiu tradicijas. Iki.